Ir taip žaidžiam stalkerį. Sugrįžimas į zoną. Šimtą metų nežaidžiu stalkerį. Все мы тут сдохнем. Visi mes čia nusproksime. Einam į šitą supermodą. Aš žaidžiau tą pirmą dalį šio modą. Sugrįžimas į zoną. Dabar čia antra dalis yra. Ну, дар įdomesnė galbūt, žinai. Pirma dalis buvo tokia, ну, buvo bugų ten, buvo, kai kur nors įstrigdavo ten, išmesdavo lauk, žinai. Sunkiai praeit būdavo, bet irgi gana įdomu. O čia, taip, situacija tokia. Reiškia aplink zoną, kas vyksta. Ну, kas Rusijoje vyksta, žinai, va, to oligarkai ir kariškiai paėmė valdžią ten. Gelbėjimo komitetas, nacijos gelbėjimo komitetas sukurtas ir jie paėmė visą valdžią, nu, tipo, dar be karo. Ir va, vienas iš tų komiteto vadovų čia į zoną atvyksta, žinai, ir su kariškiais ir pasiema su savim stalkerį, kuris va, 3 metus sėdėjo. Dėjo izoliuotas vienutėj, kodėl jį paėmė, nu, čia įsiaiškinsime. Reiškia, tas stalkeris mūsų, nu, pirmoji dalyjais turėjo ten reikalų. Ir sėdėjo jisai už tai, tipo, kad jį apkaltino, kad jis ten neišgelbė generolas sūnų ten. Antonovas sūnų, ten Konstantino, o tipo netgi nužudė, užtat jį ir pasodino, tas generolas jį ten įkišė į kalėjimą. Taip, pereinam į tą žaidimą. O, 100 metų nežaidžiau. Stalkerį. Nu, tokie laikai, dabar iš viso žaisti, žinai. Dar rusų kalbą čia žiūrėti. Eik, na. Taip, Limanskas. Stalkerio nuotykiai prasideda. Tiltas per upę. Taip, čia mūsų stalkeris. Kažko ant kelių klūpi. Apraigalsi, tai parė. Ага, пришишукинее, вайкине. А, че корешки, и отитемпи из зона. Ир. Эк то. Перст. Посинтемес и бет. Курдингси. С рыштом ранком варом паскута самдини. Taip. Tiltas neveikia. Nu, taip pataisykite, na, jis greičiau. Nes šefas nemėgsta laukti. Bosas. Taip. Kalbam su tuo samdiniu vadu. Tipo, tu šliuha. Sutaisyk šitą, buvo inžinieris, o panašiai, žinai. Sutaisyk tiltą, žinai. Nu ir kamis, nu neturimės čia įrankį, bet. Turim taisyti. Ieškam, taip, mums čia kažkokia nuoroda yra. Taip, čia reikia praeiti. Tik tenais, o čia anomalijas reikia veikti. O, senas stalkeris, stalkerio 2, laukiam. Ha. Nebus rusiškai stalkerio 2, nebus, bus tik ukrainietiškai. Taip, kad mokinuos ukrainiečių kalbą. Ha. Žiūriu. Arestovičių. Na, dabar mažiau žiūriu.
Bet žiūriu ukrainietiškus kanalus, žinias ten. Ui, blin. Kaip pasišyko rusai, kaip pasišyko Putinas, bliomba, kaip jis mūnė. La, gerai. Apie tai nešnekam. Taip, mum reikia užkurti mūsų PDA. Oi, tu nafig, mėgam iš jo, ten kažkoks putika laksto. Davai, iš praties. Я ему башку снесу, пусть только высунется. Кровососос. Посенча корички. Ну, сам денеча. А кто? Кто нень? Кто нень? Ты какой лист? Ну, а что, и не себе не клаш? Нет, ты ёки, не клаш. Ты тут, да. Сувар, что с него? Жму, что? Кровососово. Tai va, dabar kraujas lėsi Ukrainai, blin, blin. Oi, baisu. Baisu. Supranti, baisu, čia baisu. O ne, to aš negaliu apie tai net. Net žaisti, žinai, nesinuoti. Ну, ну дей, да? Ка че мы срандам? Антра лиге кашкуки тен кортели и лейдимас кашкук с антра лиге кашкур кашка. Тейп. Генератор из бензина че кашкукс. Рейке куру. Шкурт рейке. Дива, рейке шкурти мум. Kūro, bet aš čia vieną kreivą akį mačiau, o čia va yra kanistra, taip, nu tai kanistra yra kūro, benzino, kanistra, užkuriam, taip, toliau ką daryt, toliau, nu kad nieko nerodai, blin. Taip. Kas užduotis? Pakrauti mūsų dėtą. Telefoną. PDA. Pakrauti. PDA reikia pakrauti. Jis nepakrautas, nerodo nieko. Taip. Va čia būna tų tokių dalykų. Jau nerodo FF, ką reikia spausti. Vykdyti. Nu va, pakruovėm. Ir atsirado naujas. Surasti įrankius. Nu, įrankiai. Tipo tam sunkvežimį, kiek suprantu. Čia jau turėtų būti. Taip, mum rodo PDA. Taip. Aha, randam dėžę. Ir įrankiai, nu, varam taisyti, taip. Aha. Nu, čia variklis, tipo, sveikas, tik reikia biškai pataisyti. Nu, tai vienas... Modas vienas iš geriausių paskutinių metų. Nu, įdomus. Taip, kad... Spasybo, vertai žaisti. Taip. Nu, atsakau, čia tokių momentų yra, kad konkrečiai nerodo, ką tau daryti, bet... Reikia įjungti loginį mąstymą. Visilėj, šavilys! O, linksmiau. Krūtė. Įdomu, jeigu mes čia užlipsime. Mes jam padėsim gal greičiau nusileisti. Taip, tai superinis modas. Daug tų ir labai įdomių tų visokių. Čia įvykių vyksta, žinai, ir ten tos misijikės, žinai. Nu, kitas, aišku, ten nubėg, ten suras, paimk, ten, bet, principe, daug įdomių. Nu, nežinau, vienas geriausių modų.
tokių sužėtinių modų. Čia yra. Taip kad. Taip aš žaidžiu visus žaidimus, kas dabar ir šiais laikais, žinai, visokius, žinai. Biški glušinam tas mintis apie karą, viską. Rusų kalba, blin, nu ką daryti, moku, gyvenau Rusijai, dirbau ten, viską, žinai. Nu dirbau ten, kodėl dirbau, nu ten todėl, kad aš ten 5 kartus daugiau gaudau negu tas rusas, vietinis, žinai, nu ir 2 gubai daugiau negu Lietuva, žinai, nu dirbau, nu ką, ir žinau tos rusus, kai nuluptus. Sėdėdavau, gerdavau su jais, viską, žinai, nu geri žmonės, taip, tipo geri, bet jie tiek pripūsti tų arabų, žinai, tiek pripūsti ten, nuo sovietinių laikų, jie ten pūsti, 50-100 metų jiems būti, ten, tipo, mes fašistai, tokie, šiokie, tokie, ir jie tiki to šūdų, bliad, tiki, bliad, vergų tauta, žinai, pasakysiu, taip, vergų, žinai, nu svarbu jiems yra, išgerti yra, paėsti yra, ir viskas jiem cin, blamba, viskas, o čia kaip fašistai, kapitalistai, buržuvai ten, o ką patys ten, blėt, oligarkai, šūda mala, žinai, nu palauk, gal tu, žinai. Ruči, rusų tautelė tokia vergų tauta, žinai. Kaip negu būti, va, vergų, žinai, pažįstam, su gimė, žinai, ten. Sibirė, žinai, ten, ištremtas, 54-tais, ne. Nu, kažkokie čia bosas, pas bosą įleisi, ne, satana, o kaip lietuviškai satana, kažkoks ten. Если нужно что, спрашивай у главного. Реально, шитонас. Taip, Sikorskis šitas vadas komiteto vienas, tipo, blebleble, tipo jis serga, žinai, jam tik 32 metai, jis serga senėjimo lyga, žinai. Ir zona yra ten toks artefaktas, zono širdis vadinasi, žinai, ir ten mokslininkas vienas tą artefaktą jau atradęs, ir pats papuolė į to artefakto ten burbalą tokį, žinai, ten. Kabais ten, žinai, ir bet tas artefaktas turi savybių, sustardyti senėjimą, žinai, viską, žinai, nu, kuriuos ir pajauninti, va, ir tas, va, komiteto, tas narys, nu, babkį turi, ten viską, ten valdžios turi, žinai, va, nori gyventi, va, tu kaip ir Pučka, nori būti jaunas, na, jis, nu, bet ką darysi, gyvenimo savo paėmą. Tai va, ir dabar mūsų, kodėl pasiėmė, čia Antonovas tas generolas įkišo už savo tą sūnų, žinai, įkišo į tą, ir mus padarys kaip bandomai triušį, žinai, reiškia, kad tą profesorių, kuris ten kabo, tam burbulė, ten prie tos širdies, išlaisvinti, reikia įkišti kitą žmogų, va, tai įkiš mane, įkiš tenais, va, eik. Tu nafig geriau kalėjime sėdėti, žinai, negu ten iki šitą burbalą. Nu, čia tau, tu anovas pasisleidė, Sikorskis čia, nu, čia ne aš, čia generolas Antonovas. Taip kad, pirmin, vergai nužemintieji. Zona. Ir mus laukia nuotykiai zonoje. Taip kad tai bus. Nesabu žaidimas. Nu, kas rusų kalbą supranta, gali čia pasiskaityti, sustabdyti, ar tai pasiskaityti, žinai, daugiau, žinai, plačiau, žinai. Kas ten dedasi? Tai va, tas mūsų kažkoks profesorius čia, kuris tyrinėja tą artefaktą, zoną širdį. Pats pakybo to artefakto nuveikimo zonas burbulė tam. Ir jis ten gyvas, bet pabiški, aišku, miršta. Nu, čia nežinau, kam čia kapelėte. Stalkerė kažkana. Prisiminimas. Pavadinimas.
О, зона с водой, контролируешь. Ну, тайп, зона, это контролируешь. Ого. Тайп, че... Ryžas, ryžas miškas, tas rudasis miškas, raudonasis miškas, kaip pavadinsi, taip nepavadinsi. Kodėl jisai pavadintas? Todėl, kad nuo radiacijos ten visi lapai parudonavo. Nu ką. Miškas treniruojasi, šauna. Į buteliukas, kokoliukas. Ну, какие лайки эти? И дабы вот там родная мишка, знай. Русы корички было. И не там апкасы было исекасти. Там радиация сгала. Я не знаю, там, там шимтай ту корички, там, после вяжи, пер Балтарусия отгал, и Русия там. А то с радиацией все сприедусь, там. Нас там радиация, и дабы ира. Ты, мне че те самдиней, шатоно Сикорскио, шатоно самдиней, там вадоси шатоно, шатоно, сатана, темпе из зона. Работаем! Вадос набега, о, не, не побегси, там из карте на сетайка. Мне реке побег, но его, знаем, как дарить, как дарить. Не жену, не жену. Ну ка, реке полагти, кол тас вадас навес. Тип. О, друга сгал. Ника то подари. Ну пиля мана, как горит. Ка, уж тут тис. Бегти, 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 бегти. Ой, блин, те гришта. Самдиней, те гришта. Гал, вершауда. Как побегти, аж сужисас. Ир. Сунки бегу, что? Сука, по сунки бегу, блин. Побегти, эк, тут перст. Дар жюрка сужпода. Ну еще у нас после горы, что? Граната. Мирей, Матье. Вот ты. Сталькерис. Гаражить у нас. Ну-ка, и шновью воркши, и шновью жейю. А каместурим, каместурим. Ага. Турю. Турю консерву. Его кас консервы бишки гивибе гельбсти. Taip, tasai vadas eina tolyn, mums reikia palaukti, palaukti vėl iš naujo. Pasirinkti gal kitą maršrutą, gal bėgti per kairę pusę, kad ant tų žiurkėnų ir tų kariškių neusirauti. Tai va, čia toksai... Misykė tokia čia tokia. Nu, stalkeriška, stalkeriška tokia, man patinka tokia, va tokia, va tokia. Kaip paimti? A. Ne, nieko neturi, granatą tik vis. Gerai. Jei, vėl ant tų pat pasiriuoja. Bėgam biškai. Čia radiacija dar. Šaudai. Жюркес вверх. Гал, побегся же. Шудас. Шудас, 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 шудас. Не побегал, не побегал. Ну-ка, ничего доме. Reikia pasirinkti maršrutą. Nu dabar bėgsiu į kairę. Į kairę, į kairę, į kairę, į kairę, į kairę.
Aš nebėgsim, ten kažkaip... Ne, ten kariškiai ir žiūrkės, ten kariškiai, kairiai. Nu, ten blin. Nu, kaip čia, nu, čia kaip pasakai, tu eisi į dešinę, galvą padėsiu, eisi į kairę, tam... Mirsi ir taip toliau, ir taip toliau. Vėl pikš pokšt. Kiberiokšt. И тен не дорога с мани шуави, там смотри. И че... Поликси, ты тас плещика с ирмани, там это плещ на нос. Ох ты, блин. Аномалия, скажи. Аномалия. Бах. Матят. Арматят. Ты сталькерс. Ты сталькерс. Аномалии. Судрески мне. И габалюкус. Кай, сидедом-то. Но радиация. Бутилюка. Кай, лапкем, белапкем колба. А, matyt, va, tam mažam žemėlapėlį, va, kairiai pusėje, va, matyt, kaip tas vadas tenai, na, žinai. Tai va, reikia to naudotis mažu radiolokatorį ten. Ten tu mažam matai ir ten kas nors, jeigu žuvės koks guli, žinai, ten surasti, žinai. Ай, бегаем, шкарт, нека не ешкам. Ту гранату у меня рейка, знаю. Кашка не эта пусть, аж побегу. Внимание, все сталкеры! Нет, бегаем, че, танчурки, санчурки. Метом, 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 метом. Метом, бичка рядка чисто. Че, че, че. Че так из кашку бегаем. Бегаем, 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 бегаем. Бегам, бегам. Эсите? А, такелис, такелис. Че гал не рату. Бегам, бегам, бегам. Бегам, бегам. Отгал не жюрим, не жюрим, не жюрим. Бегам, бегам, бегам. Фу, ищерем на радиацис. Вот так пускай не тичем умерсим. Так. Так, не толи, не толи. Так, перейдем, перейдем, перейдем. Ух, пробегом. Пробегом. А че подаримые всякие? Типа... Моно компас уже. Зараза, не знаю. Рек по столу кишет. Vargšas apšaudytas, sužeistas, žiūrkio apgriauštas, jaučiu. Ir kas čia mani pasitinka, kažkoks radioaktyvus profesorius. Ai, čia tas kur kabo profesorius, nu jo, čia tipo nu, antrininkas ar kas, nežinau, čia vaiduoklis. Типа тут скиртас та сердец, сердце, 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 зона сердце, артефакты гали поимти, тик тас, кам. Тик тас сталькерис, куристен, ну, дон. Дева, типа ман, реке, рекес и поимти, знай, ну, там, бет. Я его бусю герас, галер поимсим, да. Зона сердец, урасиме. Бля-бля-бля, кур мы сейчас отворим? Вагонелис кашкокс. Ты ва. Ты че ир просидес мусы нотики рейкер акта сейфой? Не есть, мя?
Taip, aha, biški yra pradžiai. Tai ką, turbūt...